Keshavadrita Rama Sharira Jaya Jagadisha Hare Jaya Jagadisha Hare Jaya Jagadisha Hare Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yashoda Nandana Vraja Jana Ranjana Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Shri Radha Madhava Ashtasaki ki Jai Jai Dev Goswami Dasharavatar Stotra ki Shri Ram Navami ki Ramchandra Bhagavan Sita Lakshman Hanuman ki Jai Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narotamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudirayat Nashtaprayeshva Bhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavatyutama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtiki Srimad Bhagavatam, Canto 11, Chapter 21, Explanation of the Vedic Path. Today we're reading text number 15. Yes. So, maybe we can find a translator. Okay. Yadavi Mataji? Oh, Rekipa class. Maybe Mataji Varshanarani, can you translate, please? Okay, so again, we're reading Srimad Bhagavatam, Canto 11, Chapter 21, text number 15. This chapter is called Explanation of the Vedic Path. Skaitysime Srimad Bhagavatam 11 giesmę, 21 skyrių ir tekstą, kurį tekstą? 15 tekstą. Ir jisai vadinasi Viešpas Krišna kalba apie vediškąjį kelią. Skyrius taip vadinasi. Mantrasya cha parigyanam Mantrasya cha parigyanam Karma shuddhir madarpanam Karma shuddhir madarpanam Dharma sampadyate shadbir Dharma sampadyate shadbir
Adharmastu viparyayaha. Adharmastu viparyayaha. Mantrasya cha parigyanam. Karma shuddhir madarpanam. Dharma sampadyate shadbir. Adharmastu viparyayaha. Mantrasya parigyanam. Karma shuddhir madarpanam. Dharma sampadyate shadbir. Adharmastu viparyayaha. Mantrasya parigyanam. Mataji. Mantrasya cha parigyanam. Karma shuddhir madarpanam. Dharma sampadyate shadbir. Adharmastu viparyayaha. Mantrasya cha parigyanam. Karma shuddhir madarpanam. Dharma sampadyate shadbir. Adharmastu viparyayaha. Mantrasya cha parigyanam. Karma shuddhir madarpanam. Dharma sampadyate shadbir. Adharmastu viparyayaha. Pažodinis vertimas. Matrasya mantros. Čia ir parigyanam tikrosios žinios. Karma veiklos. Šudhi apvalymas. Mat arpanam aukojimas man. Dharmaha religingumas. Sampadyate pasiekiamas. Šadbhi šešikeriopų. Adharmaha bedevystė. Tu o viparyayaha priešingai. Srila Prabhupada's disciples, translation and purport. Srila Prabhupada ki jai. A mantra is purified when chanted with proper knowledge, and one's work is purified when offered to me. Thus, by purification of the place, time, substance, doer, mantras, and work, one becomes religious, and by negligence of these 6 items, one is considered irreligious. Vertimas ir komentaras Šrilos Prabhupados ir jo mokinių. Mantros tyrumas atsiskleidžia tada, kai ji kalbama turint reikiamas žinias, o veiksmo, kai jis aukojamas man. Kai vieta, laikas, materija, veikėjas, mantra ir veiksmas yra tyri, tampama religingu, o šių 6 dalykų nepaisantis žmogus laikomas bedieviu. Purport: one who receives a mantra from the mouth of a bona fide spiritual master, who instructs the disciple in the method, meaning, and ultimate purpose of the mantra. The bona fide spiritual master in this age gives his disciple the Maha Mantra, or holy names of God. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. One who chants this mantra, considering himself to be the eternal servant of the Lord, gradually learns to chant offenselessly, and by such purified chanting quickly achieves the highest perfection of life. The Lord here summarizes his discussion of purity and impurity, which manifest ultimately in religious and irreligious life. Komentaras. Mantra gaunama iš tikro dvasinio mokytojo lūpų. Mokytojas paaiškina mokiniui, kaip mantrą tarti, ką ji reiškia ir kokia jos prasmė. Šiame amžiuje sąžiningi dvasiniai mokytojai duoda savo mokiniams mahamantrą, šventus Dievo vardus. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Kas kalba šią mantrą, laikydamas save amžinų viešpatės tarnu, pamažu įgunda tarti mantrą be pasižengimų ir per tyrą maldą greitai pasiekia aukščiausią gyvenimo tobulumą. Šiame posme viešpas apibendrina savo kalbą apie švarą ir suteptį, kurie galiausiai pasireiškia kaip pamaldumas ir bedevystė. Om Jnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupakadamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guruho Sri Parakamalam Sri Gurum Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagna Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Deva Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakam Vitam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vancha Kalpaturvascha Kripa Sindhu Vyevcha Patitana Pavanebhyo Vaishnavabhyo Namo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare. So before I speak about the text, I would like to say something about the appearance of Lord Ramchandra. Taigi, prieš pradedant kalbėti apie šios dienos tekstą, lektorius norėtų šiek tiek pašnekėti apie Ramachandros apsireiškimą. Of course, understanding the incarnations and activities of the Lord is not an easy thing. Žinoma, suprasti viešpatės inkarnacijas ir veiklas tai nėra toks paprastas dalykas. And I'm not qualified to speak so much on that. Ir lektorius save laiko nekvalifikuoto apie tai šnekėti. But for my own purification and hopefully to create auspicious atmosphere, I'll try my best. Bet tam, kad dėl savo paties apsivalymo ir kad sukurti palankę atmosferą, čionais pasistengs kaip geriausia perpasakoti I ask all of your blessings that you do this properly. Prašo visų jūsų palaimimų, kad galėtų tinkamai papasakoti. So, does anyone know the meaning of Ayodhya? Ar kas nors žino Ajodhijos reikšmę? I think you do know, but you don't know. But you know. The word is in the first, the same word, root, is in the first verse of Bhagavad Gita. Taigi šio žodžio šaknis yra iš tikrųjų paminėta pirmame Bhagavad Gitos posme. Yes, she said it. So Ayodhya means the place which is where the kingdom which is never defeated. Ayodhya. Taigi Ajodhija tai reiškia karalystė, kuri niekuomet nėra nugalėta. But this is quite ironic because if we look in the Ramayana, we see so many defeats. So many unfortunate situations. Bet tai gana ironiška, nes jeigu mes skaitysime ir žiūrėsime į Mahabharatos istoriją,
Ramajanos istoriją, pamatysite labai daug tokių mūšių, kur jie buvo nelaimių. So the king of Ayodhya was Maharaj Dasharatha. Taigi Ajodhijos karalius buvo Maharaja Dasharatha. He was ruling this planet for 60,000 years. Taigi jis šią planetą valdė 60,000 metų. And we all know the intrigue that took place in his palace. Ir žinote visas tas intrigas ir peripetijas, kurios vyko jo rūmuose. So one of his wives, Kaikeyi, she demanded him to banish their son, his son Ramchandra, to the forest for 14 years. Taigi viena iš jo žmonų, Kaikeja, jinai tiesiog reikalavo, kad Maharaja Dasharatha ištremtų savo sūnų Ramą 14 metų į mišką. So after 5 days of Ram's exile, Dasharatha, he could no longer live in the feeling of separation from Lord Ram. Taigi po 5 dienų to ištrėmimo Maharaja Dasharatha nebegalėjo gyventi dėl to išsiskyrimo jausmo. Because Ram was more dear to him than his own life. Nes Rama yra jam brangesnis negu jo paties gyvenimas. So he actually passed away. He left this world in great agony, calling for his sons, and he also called out that cruel Kaikeyi, how his wife was so cruel. Taigi jis paliko šį pasaulį kankinamas agonijos ir tuo metu jis šaukėsi savo sūnų ir taip pat minėjo savo žmonos Kaikeyi vardą taip negatyviai. So this is meant to teach us that we have to be humble. Taigi mus tai turi išmokyti būti nuolankiais. Because we are not in control of our own destiny. Nes mes iš tikrųjų nekontroliuojame savo pačių likimo. In his previous life, Dasharatha was hunting in the forest as a young man. Ir praeitame gyvenime Dasharatha Maharaja medžiojo miške. And he heard, it was dark late one night, and he heard a sound like the roaring of an elephant, the crying of an elephant. Ir jis išgirdo tokį garsą, kuris priminė kaip dramblio verkimą, tokį riaumojimą. And he fired an arrow. Ir jis iššovė strėlę. But then he heard some crying and wailing, sounded like a human being. Bet tada jis išgirdo tokį verkimą ir kūkčiojimą, kuris priminė žmogaus balsą. When he approached, he saw that he had shot and he had fatally wounded a sage. Ir kai jis priartėjus pamatė, kad jis mirtinai sužalojo išminčių. That sage was very self-controlled, so he did not curse him. Taigi tas išminčius buvo labai susitvardęs, todėl jis jo neprakeikė. So the king was very regretful, and he went to the home where the parents of this sage were living. Taigi karalius labai gailėjosi dėl to ir nuėjo į tą vietą, kur gyveno išminčiaus tėvai. And because of his honesty, they didn't curse him. Ir dėl jo tokio nuoširdumo, atvirumo, tie tėvai neprakeikė jo. But then they went to do the funeral rites for the son and put his body on the fire. Tuomet jie atliko laidojimo apeigas savo sūnui ir padėjo jo kūną į ugnį. While the son was on the fire, the parents felt the need to jump into the fire with him. Ir kai sūnus tame deginimo lauže gulėjo, tėvai turėjo tokį norą kartu su juo iššokti ir sudegti. But while they were dying, while they were leaving, they said, in your next life, you will have to grieve for your son. Bet kai jie jau palikinėjo kūną,
tai jie pasakė tokį dalyką, kad kitą gyvenimą tu turėsi irgi patirti tą sielvartą dėl savo sūnaus. And Dasharath Maharaj, he knew that time had come to fulfill this curse. He remembered from his previous life, and he knew now that the time had come. Ir Maharaja Dasharatha, jis prisiminė iš praeito gyvenimo šitą įvykį ir suprato, kad dabar atėjo laikas. 60,000 years undefeated, and then this happened, and everything was finished. Taigi 60,000 metų nenugalėtas ir tuomet ištrėmė Ramą ir viskas pasibaigėjo gyvenimas. In the first canto of the Bhagavatam, Vidura is speaking to Dhritarashtra and telling him to leave his home. Taigi pirmoje Šrimad Bhagavatam giesmėje Vidura instruktuoja Dhritarashtrą, kad palikti karališkosius rūmus ir atsižadėti. And he said, Rajan nirgamyatam shigram. He said, immediately go. Jis sakė, iškart keliauk. And he calls him Rajan. Ir jis vadina jį Rajan. You are the king, but actually you're not the king. Tu esi karalius, bet iš tikrųjų tu nesi karalius. Because the real king in this world is the time factor. Bet iš tikrųjų tikrasis karalius šiame pasaulyje yra laiko faktorius. And when he says you go, you go. Ir jis, kai laikas pasako mums eiti, tada mes turim palikti šį pasaulį. So, no matter our position, we have to remember that we are not actually independent. We are being controlled. Taigi, nepaisant to, kokia yra mūsų padėtis, mes visuomet turime prisiminti, kad mes nesame nepriklausomi, mūsų kontroliuoja. One time, Srila Prabhupada was in London, and he asked a question, so there were so many freedom fighters in India, like Gandhi and others, and what they did for India was great. But if you compare what they did, what Gandhi and others did, and what I did, which is better? Tai vieną kartą Šrila Prabhupada buvo Londone ir jis pasakė, kad daug buvo laisvės kovotojų Indijoje, bet jeigu palyginsite tai, ką jie padarė ir Gandhis padarė su tuo, ką aš padariau, kas iš tikrųjų yra geriau? Nobody knew what to say. Niekas nežino, ką pasakyti. And so Srila Prabhupada said, you see, Gandhi and others, they moved the British out of India. Taigi Gandhis ir kiti tie laisvės kovotojai, anglus išvarė iš Indijos. But I engaged the British in my service. Bet aš įtraukiau Britus į tarnystę. At that time there was a British devotee fanning Prabhupada. Ir tuo metu buvo anglas atsidavęs, kuris vėdavo Šrila Prabhupadą. And he said, this boy, nobody's paying him anything. Ir pasakė, šitam berniukui, šitam vaikinui niekas nieko nemoka. So, this world is like, Bhagavatam compares it to a forest. Taigi, Šrimad Bhagavatam šį pasaulį prilygina kaip mišką. And we're like merchants who came into the forest. We registered to enter the forest. Ir mes kaip pirkliai, kurie atėjome į tą mišką ir užsiregistravome, kad ateiti į jį. But the conditions are that we have to accept birth, death, and defeat. Bet tokios sąlygos yra, kad mes turėsime priimti gimimą, mirtį ir nugalėjimą. I like to think of it also as a mall. Taip pat lektorius mėgsta apie šį pasaulį galvoti kaip prekybos centrą. Because you go to the mall looking for happiness. Nes mes einame į prekybos centrą ieškodami laimės. Yeah. And you hear, before you go in the mall, you hear, oh, there's so much happiness there. Ir prieš įeinant į tą prekybos centrą išgirstame, kad ten daug laimės. But we don't find any such product called happiness. Bet mes nerandame pirkti tokio produkto pavadinto laimė. There are many different items, but actually they're just varieties of misery. Yra daug tenais daiktų, bet iš tikrųjų tai tiesiog skirtingos rūšis kančių. And then, there's actually only two options for us what we can take from this forest or from this mall. Iš tikrųjų yra tik tai du pasirinkimai, kuriuos mes galime pasirinkti ir gauti iš to miško arba iš tos
prekybos centro, because there's no such product, happiness or misery. nes nėra tokio produkto kaip laimė ar kančia. But these are byproducts. Tai yra tiesiog kaip šalutiniai produktai. If we choose sense gratification, the automatic free gift we get with that is misery. Taigi, jeigu pasirinksime juslinį pasitenkinimą, tokia kaip nemokama dovana, kurią gauname kartu, tai yra kančios. You go to check out, you go to pay for your product, and they give you a free gift. Taigi mes ateiname atsiskaityti už tą produktą ir gauname nemokamą dovaną. And if you choose service, then you also get a gift. Ir jeigu pasirenkame tarnystę, tuomet mes irgi gauname dovaną. When you engage in service, the byproduct, the free gift, that's happiness. Ir kai mes užsiemame tarnystę, tokia šalutinis produktas arba dovana yra laimė. So, actually, those who understand this, they engage in devotional service. Iš tikrųjų, kurie tai supranta, kurie tai suvokia, užima save atsidavimo tarnystę. And Shishi Nitai Gaura Chandra ki jai. Ramchandra Bhagavan ki jai. So what is the meaning of Rama? Kokia yra žodžio Ramo reikšmė? Ramante yoginonante satyananda chid atmani. Iti Rama padena so param brahma vidiyate. Rama means an ocean, reservoir of pleasure. Taigi Rama reiškia palaimos vandenynas. So Ram, he is an ocean of pleasure. Taigi Rama, jis yra palaimos vandenynas. And how does he give pleasure? Ir kaip jis duoda tą palaimą? It is explained that Ram, he is the personification of beauty. Yra paaiškinama, kad Rama yra grožio įsikūnijimas. Just by seeing him, one achieves full pleasure. Vien tik tai matant jį, žmogus patiria pilną palaimą. And actually the soul has been wandering and searching for complete beauty, life after life in this world. Ir iš tikrųjų siela keliauja gyvenimas po gyvenimo ir ieško tokio tobulo grožio. But we're unable to find that beauty which completely satisfies the thirst of our eyes. Bet mes nesurandam tokio grožio, kuris visiškai papildytų mūsų akių tą troškulį. When Rukmini, she was writing a letter to Krishna. Kai Rukmini rašė laišką Krishnai, she said, Shrutva gunan bhuvana sundara shinvatante nirvishya karna vivarair haratonga tapam rupam drisham drishimatam akil arta labham tvayachyuta vishati chittam apatrapam me. She said, first word she says is Shrutva. Pirmas žodis, kuris sakė, yra Šutva. She has not seen Krishna, but she's heard about Krishna. Ji nematė Krishnos, bet ji girdėjo apie Krishną. And hearing, what did she hear? Gunan bhuvana sundara. That he is the reservoir of all the beautiful qualities of this world. Ir ką jinai girdėjo Gunan bhuvana sundara, kad jis yra visų rezervuaras, visų gerybių, gerų savybių. In other words, the sum total of all the beauty of this world. Tai reiškia visa suma viso šio pasaulio grožio. Actually, that's not perfect translation because everything has some beauty in it. Iš tikrųjų, viskas turi kažkiek laipsnio grožio. Or even for like a mathematician, mathematics is beautiful. Netgi pats matematikos mokslas yra gražus. Each person has a special, unique kind of beauty. Kiekvienas žmogus turi tokį unikalų grožį. So if we find all the beauties of this world and put it all together, ir jeigu mes surasime viso šio pasaulio grožį ir kartu viską sudėsime, that still does not equal the beauty of Ram. Tai vis tiek neprilygsta Ramos grožiui. So she says Shinvatam te nirvishya karna vivarair haratongatapam. When these descriptions of your beautiful qualities enter the ear,
Ir ji pasakė, kai šiti aprašymai apie tavo visas gražias savybės įeina į mano ausis, Harata angatapan, it takes away all of the pain of the body. ir tai tada paima visą kūno skausmą. It's like a pain reliever. Tai kaip tokie nuskausminamieji. So, angatapam, actually, when we see the beautiful things of this world, Iš tikrųjų, kai mes matome gražius dalykus šiame pasaulyje, it increases the fire in our limbs. tai iš tikrųjų padidina ugnį mūsų galūniuose. That burning sensation that causes us to suffer. Ta tokį deginantį jausmą, kuris mus priverčia kentėti. But rupam drisham drishimatam akilarta lapam. But when we see the beauty of Krishna, Bet kai matome Krišnos grožį, it takes away all of this burning. taigi paima visą šitą deginantį jausmą. And the mind, the devotee, he or she becomes peaceful. Ir atsidavęs arba atsidavusiai tampa ramus And completely satisfied. ir pilnai patenkinti. So, all of us, the lesson is that all of us, we're willing to sacrifice anything for our pleasure. Iš tikrųjų, pamoka tokia, kad kiekvienas iš mūsų yra pasiruošę paaukoti bet ką dėl savo malonumo. But Krishna consciousness means ready to sacrifice anything for Krishna's pleasure. Bet Krišnos sąmonė reiškia, kad mes pasiruošėme paaukoti bet ką dėl Krišnos malonumo. One time in New York, Srila Prabhupada was giving a lecture. Vieną kartą New York'e Šrila Prabhupada skaitė paskaitą. And there was one hippie fellow sitting in the audience and he was raising his hand. Ir sėdėjo auditorijoje toks vienas hipis. And Prabhupada signaled to him, yes, I'll get your question later, just wait. Ir jis taip kėlė ranką ir ta Šrila Prabhupada jam taip parodė, kad aš tau sakysiu vėliau, palauk prašau. Prabhupada continued speaking and the boy kept raising his hand again. Šrila Prabhupada tęsė savo kalbą, o tas vaikinas toliau ranką kėlė. So finally came time for questions and Prabhupada said, yes, what do you want to ask? Ir pagaliau atėjo laikas klausimams ir Šrila Prabhupada pasakė taip, ko tu nori Boy, paklausti. he challenged. He said, can you see God? Ir jis tokį iššūkį metė, ar jūs galite matyti Dievą? And Prabhupada said, no, because you're standing in the way. Ir Šrila Prabhupada pasakė, ne, nes tu užstoji man viską. Yeah. So we cannot see God in a challenging mood. Taigi mes negalime matyti Dievo tokioj metant iššūkį nuotaikoj. God can be seen in a submissive mood of service. Dievą galima matyti tokioj nuolankioj, paklusnioj tarnystės nuotaikoj. So in Ramayana, the Lord is showing us that He's available and He's ready to give pleasure to everyone. Taigi Ramayanoje Viešpats parodo, kad jis yra prieinamas ir pasiruošęs duoti malonumą visiems. But the question is, who is able to access that pleasure? Bet klausimas, kas gali prieiti prie šito malonumo? And what is the answer? Ir koks yra atsakymas? Correct. More specific. Lakshman. Lakshman, his name is explained. The meaning of his name is also explained. Tai Lakšmanas. Ir jo vardo reikšmė taip pat yra paaiškinta. Lakshmi Sampanna means one who is bestowed with great opulence. Taigi reiškia tai reiškia žmogus, kuris yra palaimintas dideliais turtais. So what was the opulence of Lakshman? Kokie buvo tie Lakšmano turtai? Well, Ram, when he was banished to the forest, Sita and Lakshman volunteered to go with him. Taigi, kai Ramachandra buvo ištremtas į mišką, Sita ir Lakšmanas norėjo kartu su juo keliauti. And they lived very, simply without any comforts. Ir jie gyveno labai paprastai, be jokių komfortiškų sąlygų. Normally, a kshatriya, he needs a kingdom. Dažniausiai kšatrijui reikalinga karalystė. Ishvara bhav.
he needs a space where he can control. Taigi išvara bhava, jam reikia tokios erdvės, kuris gali kontroliuoti. But Lakshman, he was a Kshatriya, but he sacrificed this need for a kingdom to serve Ram. Taigi Lakšmanas, nors jis buvo kšatrija, jis paukojo tą norą kontroliuoti ir iškeitė tai tarnystę Ramachandrai. So Lakshman is showing us that there's a truth even above Varnashrama. Taigi Lakšmanas rodo, kad yra tiesa net virš Varnashramos. As we said earlier, ultimately nobody is a king. The time factor is king. Kaip ir sakėme prieš tai, kad iš tikrųjų niekas nėra karalius, laiko faktorius yra karalius. So Lakshman's opulence was not external. Taigi Lakšmano tie turtai nebuvo išoriniai. His opulence was his devotional service. Jo turtai buvo jo atsidavimo tarnystė. And we see that from Lakshman was the person who accompanied Ram at every step from his birth all the way until his leaving. Irgi kaip matome Ramayana, kad Lakšmanas buvo tas asmuo, kuris lydėjo Ramą nuo pat jo gimimo iki pat jo palikimo šį pasaulį. Another description of Lakshman is Rama Bahir Prana, which means that Lakshman, when he saw Ram, he was seeing his own prana walking outside of himself. Ir yra dar vienas toks Lakšmano apibūdinimas, kai jisai pamatė Ramą, tai jisai tarsi matė savo praną, savo gyvybės orą vaikščiantį Ramos pavidale. Yes. And this is the type of relationship we're meant to develop towards the guru and devotees. Ir iš tikrųjų būtent tokios rūšies santykius mes turime išvysti su guru ir atsidavusiais. Lakshmi Sampanna, and one who has this opulence. Ir tas žmogus, kuris turi šios turtus, feeling that his life is dependent on the service to his guru and the Vaishnavas, kuris jaučia, kad jo gyvenimas priklauso nuo tarnystės guru ir Vaishnavams, then he can see Ram. Jis gali matyti Ramą. And then all desires are fulfilled. Ir tuomet visi troškimai išsipildo. Because Srila Prabhupada, he established temples all over the world, and each temple he placed deities. Šrila Prabhupada įkūrė šventyklas daugelio pasaulio šalių ir jis instaliavo dievybės. By seeing the deities of the Lord, all of our desires can be satisfied. Ir vien tik tai žvelgiant į dievybės, visi mūsų troškimai gali būti patenkinti. But that type of experience is not opened up unless there is transmission of knowledge. Bet tokios rūšies patirtis nėra atidaryta, nebent jeigu yra žinių pasikeitimas. Thank you. And that's why Srila Prabhupada wanted in his temples also to always have classes on the Shastras. Ir todėl Srila Prabhupada norėjo, kad jo įkurtose šventyklose būtų Šrimad Bhagavatam paskaitos. So, now I'll try to say a few words on the text of today. Dabar pakalbėsime apie šios dienos tekstą. Mantrasya cha parigyanam karma shuddhir madarpanam dharma sampadite shadbir adharmastu viparyayaha. A mantra is purified when chanted with proper knowledge, and one's work is purified when offered to me. Thus, by purification of the place, time, substance, doer, mantras, and work, one becomes religious, and by negligence of these 6 items, one is considered irreligious. Mantros tyrumas atsiskleidžia tada, kai ji kalbama turint reikiamas žinias, o veiksmo, kai aukojimas man. Kai vieta, laikas, materija, veikėjas, mantra ir veiksmas yra tyri, tampama religingu, o šių 6 dalykų nepaisantis žmogus laikomas bedieviu. Then the first sentence of the purport is, one receives a mantra from the mouth of a bona fide spiritual master who instructs the disciple in the method, meaning, and ultimate purpose of the mantra. Ir pirmas sakinys iš komentaro yra, mantra gaunama iš tikro dvasinio mokytojo lūpų, mokytojas paaiškina mokiniui, kaip mantrą tarti, ką ji reiškia ir kokia jos prasmė. So, Srila Prabhupada has given us
the method of chanting Hare Krishna. Taigi Šrila Prabhupada mums davė Hare Krishna kartojimo metodą. There's many details to that. Yra daug detalių, kalbant apie tai. But the main thing is to consciously make efforts to avoid offenses. Bet pagrindinis dalykas tai yra sąmoningai dėti pastangas, kad išvengti žaidimų. And the meaning of the mantra Prabhupada has given us Ir tos mantros reikšmė, kurią mums davė Šrila Prabhupada. and also the ultimate purpose of the Mahamantra. Ir iš tikrųjų galutinis tikslas Mahamantros. This is explained nicely in one purport to the Chaitanya Charitamrita. Ir tai yra paaiškinama viename Šrilos Prabhupados komentare, Chaitanya Charitamritos komentare. Let me see if maybe since do you have CC? Yeah, Adi Leela's chapter 7. Okay. No? Okay. So we'll just summarize it. So this Adi Leela chapter 7 text 83. Taigi Adi Leela 7 skyrius 30 kelintas? 83. 83 tekstas. Krishna nama mahamantrera eta svabhava ye japetara Krishna upajaye bhava. It is the nature of the Hare Krishna Mahamantra that anyone who chants it immediately develops his loving ecstasy for Krishna. Taigi ir tokia yra Mahamantros natūra, tokia yra prigimtis, kad bet kas ją kartoja, išvysto ekstatinius simptomus. So when you have Is that correct? his loving ecstasy for Krishna. Ekstazė dėl Krishnos. So maybe we can read this on our own. I'll just give a small portion of the purport. Tai galbūt jūs patys galėsite tai perskaityti, mes tik tai dalį komentaro perskaitysime. Srila Prabhupada writes, a sincere student orally receives the holy name from the spiritual master. Šrila Prabhupada rašo, kad nuoširdus mokinys per klausą gauna instrukcijas ir mantrą iš dvasinio mokytojo. And after being initiated, he follows the regulative principles given by the spiritual master. Ir po iniciacijos jis seka reguliatyvuosius principus, kuriuos jam davė mokytojas. When the holy name is properly served in this way, Kai šventas vardas yra kai šventam vardui tinkamai tarnaujame tokiu būdu, automatically the spiritual nature of the holy name spreads. Automatiškai plinta dvasinė natūra šventojo vardo. In other words, the devotee becomes qualified in offenselessly chanting the holy name. Kitais žodžiais tariant, atsidavęs tampa kvalifikuotu, kad kartotų šventą vardą be įžeidimų. When one is completely fit to chant the holy name in this way, Ir kai atsidavęs turi kvalifikaciją kartoti šventą vardą tokiu būdu, he is eligible to make disciples all over the world. Jis gali ir turi tą kvalifikaciją priimti mokinius visame pasaulyje. And he actually becomes Jagat Guru. Ir iš tikrųjų tampa Jagat Guru. Then the entire world, under his influence, Ir tuomet visas pasaulis įtakojamas jo begins to chant the holy names of the Hare Krishna Mahamantra. pradeda kartoti šventus vardus iš Hare Krishnas mantros. And as we know, then a person who chants without offense experiences symptoms of ecstasy. Ir kaip žinome, kad atsidavęs, kuris kartoja šventus vardus be įžeidimų, patiria ekstazės simptomus. But a devotee who has this great wealth of love, he's actually, he hides it. Bet iš tikrųjų tas atsidavęs, kuris turi tokius turtus, jis tai slepia. Therefore, Bhaktivinoda Thakur told us, he said that, he writes that you can recognize a Vaishnava by the effect he has on others.
Ir Bhaktivinoda Thakura rašė, kad jūs galite atpažinti Vaišnavą iš efekto, kurį jis padaro kitiems. If others are accepting devotional practice as a result of his association, he can understood to be a high class devotee. Jeigu kiti priima atsidavimo tarnystę, pabendravę su juo, tuomet galime suprasti, kad tas atsidavęs padaręs pažangą. So, once, again, Prabhupada was in London, and he was saying, the Britishers, they took so much wealth from India. Ir kartą Šrila Prabhupada buvo Londone ir pasakė, tiek daug turtų anglai paėmė iš Indijos. He said, you can go to all the museums in London and you'll see this jewel from this place at this time. Jūs galite nueiti į muziejus Londone ir pamatysite brangakmenius iš tam tikros vietos, iš tam tikro laikotarpio. So they have perfectly documented everything they stole. Taigi jie puikiai dokumentavo viską, ką pavogė. And Prabhupada said, but you forgot to take one thing. Bet jūs pamiršote paimti vieną dalyką. Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam. Therefore, I've come here to give it to you. Todėl aš atvažiavau čia, kad jums tai duoti. So, Srila Prabhupada's instructions are recorded here. Šilos Prabhupados instrukcijos yra čia įrašytos. And by taking seriously and applying these instructions, we become qualified to chant without offense. Ir priimant šitus pamokymus ir juos pritaikant, mes tampame kvalifikuoti kartoti šventą vardą be įžeidimų. And then Krishna says that such a devotee who's always meditating on me, ir tuomet Krishna sako, kad toks atsidavęs, kuris visuomet medituoja į mane, I carry what he lacks and I preserve what he has. Taigi aš duodu jam tai, suteikiu jam tai, ko trūksta ir saugo tai, ką jis turi. So all of bad habits and bad thoughts are removed by the force of attraction to the holy names. Taigi visi blogi įpročiai yra pašalinami to potraukio, tos jėgos kartoti šventus vardus. By the grace of the spiritual master and Krishna. Šilos Prabhupada, dvasinio mokytojo ir Krishnos malonės dėka. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I'll stop here if anyone would like to make any corrections or comments, maybe some memories of Lord Ramchandra. Tai galbūt kažkas turi kokių klausimų, komentarų arba nori pasidalinti atsiminimais apie viešpatį Ramachandrą. Čia sako, gal kas prisimenė, kaip matė viešpatį Ramachandrą. How what? I didn't understand. It was a joke. She said maybe somebody how they saw Ramchandra when you were with him, maybe like back that time, yeah, previous incarnation. Memories of Ramayana, we can say that. Taigi atsiminimai apie Ramayaną. Any kind of comment is also welcome. Taip pat ir komentarai yra laukiami. It's also auspicious today to do more kirtan. Taip pat yra palanku šiandien atlikti daugiau kirtano. Today, Mother Ekayani will be cooking the lunch. Taigi šiandien motina Ekayani gamins pietus. And she requested that anyone who can please participate in the kirtan here before the lunch is served. Ir jinai paprašė, kad visi, kas galite, prisijunkite prie kirtano prieš pietus. So please come and please do share if you have anything you can say about Lord Ram, because it's very powerful in this day to remember the Lord's incarnation and to try to glorify. Just make some attempt to say something.
Taigi prašau, ateikite ir pasidalinkite kažką apie viešpatį Ramachandrą, nes tai yra labai galinga praktika per šią ypatingą dieną pasidalinti. But maybe like we're tired because it was a long morning program, so Bet we galbūt can do it later. We can pavargot po have some more katha later. Yes. programos. Suprantate čia vis. Tiesiog, kad prisiminti viešpatį Ramachandrą, ten yra daugybė nuostabių istorijų apie jį, bet dabar kažkaip iškilo atminti, pas mus anksčiau būdavo spektakliai ir ypač per viešpatės Ramachandros apsireiškimo dieną, nes ten tiek visokių įdomybių jo gyvenime. Ir vieną prisimenu tokią istoriją, tiesiog gal, apie tai, kaip buvo statomas tiltas į Lanką. Ir ten visa beždžionių armija. Didelės tokios beždžionės, neįsivaizduoju, kaip jos atrodė, žodžiu. Bet jos, žodžiu, nešė didžiulius akmenis ir metė į tą vandenyną. Ir ten buvo vienas toks vabaliukas ir jisai irgi rankiojo smilteles tokias ir ten irgi nešė ir norėjo mesti, prisidėti prie tos tarnystės ir tos beždžionės ten Hanumanas, kur tu sako, čia nesimaišyk po kojų, kokia čia iš tavo tos tarnystės. Ir viešpats Ramachandra stabdė jos ir išbarė, sakė, man, sako, jo tarnystė niekiek neprastesnė negu jūsų. Tai tokia, kaip ir linksma istorija, bet jinai labai iš tikrųjų yra įkvepianti, nes kartais galvoju, ką tu ten tokio ypatingo gali padaryti, va, kažkas ten išplatina, ten 1000 knygų pastato šventyklas, ir ten įkvėpia daugybę žmonių tarnauti Krišnai, priimti Krišną, o tu gali kažką ten darai kažkokius smulkius darbus, bet va, ta istorija primena viešpatį ir tai, kad jisai pastebi kiekvieną mažiausią tarnystę ir už ją yra dėkingas ir tai va, toks nuostabus viešpaties bruožas. Sakom, kad viešpats Ramachandra tai yra džiaugsmo, įkūnytas džiaugsmas. Kodėl visa Ramajana pilna tokių tragedijų, visokių nerimo, visokių nelaimių? Yeah. Well, in each case, there's a different lesson for each person, personality. Taigi, kiekvienu atveju yra skirtinga pamoka. And I don't know Ramayana so well. Ir lektorius sako, taip gerai nežino Ramajanos. But I gave some example from about Lakshman. Bet taip pat davė pavyzdį apie Lakšmaną. We could also speak about Sita or Shatrugna. Taip pat galima kalbėti apie Sitą, Šatruganą. Or Vibhishana. Arba Vibhishaną. He was the younger brother of Ravana. Tai jis buvo Ravanos jaunesnysis brolis. And he had affection for Ravana and the family. Iš tikrųjų, jis turėjo prielankius jausmus, šiltus jausmus Ravanai ir savo kitiems šeimos nariam. But he was a devotee of Ram ultimately. Bet galų gale jis buvo viešpatės Ramos atsidavęs. And when it came to the fight, the battle, ir kai atėjo laikas mūšiui, Vibhishana actually chose to leave the side of Ravana and go to Ram's camp. Vibhishana iš tikrųjų pasirinko palikti Ravanos pusę ir prisijungti prie Ramos. This is actually very painful for him. Iš tikrųjų, jam tai buvo labai skausminga. But that shows us that sometimes in performing devotional service, we have to be able to break free of attachments which are unhealthy. Ir tai mums
mums parodo, kad atliekant atsidavimo tarnystę mums reikia nutraukti tuos prisirišimus, kurie yra mums nepalankus. So, Prabhupada says the same thing in Bhagavad Gita. Šio Prabhupada sako tą patį dalyką Bhagavad He Gitoje. says, family life can be very auspicious if everyone is cooperating for devotional service. Šio Prabhupada sakė, kad šeiminis gyvenimas gali būti labai palankus, jeigu visi bendradarbiauja dėl atsidavimo tarnystės Krišnai. But sometimes there can be an obstacle to performing devotional service created by family members. Bet taip pat kartais tai gali būti tam tikros kliūtis atsidavimo tarnystės kelyje, kurias sukuria kiti šeimos nariai. At these moments, like who was saying this? Like for example, taking sannyas. Pavyzdžiui, priimti sanjasą. If a person abandons his family, he's considered sinful. Pavyzdžiui, jeigu žmogus palieka savo šeimą, tai jis laikytinas nuodėmingu. He's irresponsible. Neatsakingu. But if he's doing it with the motive to serve a higher cause, Bet jis, jeigu tai daro, kad jo motyvas yra tarnauti, aukštesnis motyvas. that same action turns him into a saint. Tas pats veiksmas jį padaro šventuoju. Same thing with the gopis in Vrindavan. Tas pats ir su gopėmis Vrindavane. They had to break free from their situation in order to go meet Krishna for the rasa dance. Taigi jos turėjo sulaužyti tokius visuomenės priimtus standartus, kad galėtų prisijungti prie Krišnos rasa lila šokio. So Ramayana is meant to show us that actually there's no happiness in this world. If we're looking for happiness, we won't find it in this world. Ir iš tikrųjų Ramayana mums rodo tai, kad nėra jokios laimės šiame pasaulyje. Jeigu mes ieškome, jos nerasime. Happiness is when we're willing to sacrifice to perform service to Krishna. Laimė yra tuomet, kai mes pasiruošę paaukoti, kad atlikti tarnystę Krišnai. It's just an automatic byproduct. Tai tiesiog yra automatiškas šalutinis produktas. In the beginning, the person is trying to get free from distress and to find happiness. Pačioj pradžioj žmogus bando išsilaisvinti nuo kančių ir rasti laimę. But he continues on the bhakti path. Bet jis tęsia toliau eiti bhakti keliu. And he realizes that actually my attachment should be for service, not for my own satisfaction. Ir jis tuomet supranta, kad mano prisirišimas turi būti prie tarnystės, o ne savo pasitenkinimo. Because by performing service, everything I need is automatically fulfilled. Nes atliekant tarnystę, viską, ko man reikia, yra automatiškai išpildoma. And then further, he becomes attached to Krishna. His attachment to Krishna becomes stronger than his attachment to some particular service. Ir toliau, tęsiant tą tarnystę, jo prisirišimas Krišnai tampa stipresnis negu kažkokios rūšies tarnystei. And ultimately, Krishna becomes dearer to him than his own life. Ir galiausiai Krišna tampa brangesnis už savo paties gyvenimą. Rama Sharira Keshava Drita. Rama is actually an incarnation of Krishna. Rama Sharira Keshava Drita. Rama yra Krišnos inkarnacija. Another example is Jatayu. Dar vienas pavyzdys yra Jatayu. It's a very old, elderly bird. I don't know what kind of bird, but he was a bird. Tai toks senas paukštis. And when Ravana had come to kidnap Sita, Ir kai Ravana atėjo pagrobti Siptą, Jatayu could not stand to see his master's wife being stolen like this. ir tas Jatayu negalėjo tiesiog matyti, kaip jo šeimininko žmona yra taip pagrobiama. So it reminds me of Prabhupada. He didn't like to see how the wealth of the world is being used in the service of materialistic civilization. Ir tai primena Šilą Prabhupadą, kaip jam nepatiko matyti, kaip šio pasaulio turtai yra panaudojami tiesiog materialistiniai civilizacijai.
leading people to the wrong path. ir vedant žmonės neteisingų kelių. So Jatayu, he went to fight with Ravana, Ir Džataju nuėjo kovoti su Ravana. but he had no chance, and he knew it because he was old and Ravana was more skilled and more powerful. Bet jis neturėjo jokių galimybių laimėti, nes jis buvo senas ir Ravana turėjo daugiau įgūdžių. But he used his wings to attack, and he tried. Bet jis naudojo savo sparnus ir tai pabandė. And ultimately he fell and he died in the lap of Lord Ram. Ir galiausiai jis nukrito ir paliko kūną Ramachandrai ant kelių. So one who sacrifices his life in the service of the Lord, his death is very auspicious, and his next life is even more auspicious. Taigi, tas, kuris paukoja savo gyvenimą Krišnos tarnystėje, jo gyvenimas ir ta mirtis yra labai palankus ir taip pat ir sekantis gyvenimas bus palankus. Even Dasharat Maharaj didn't have such a glorious ending. He had to leave the world without Ram by his side. Iš tikrųjų, netgi Dašaratha neturėjo tokios geros kloties, jis paliko šį pasaulį be Ramos šalia jo. So the wealth of this world, it won't satisfy us. Taigi šio pasaulio turtai mūsų nepatenkins. One rich man in India, he said that I have so much money, it's like an ocean of wealth. Taigi vienas indusas pasakė, aš turiu tiek daug turtų, tiesiog yra kaip turtų vandenynas. He's actually a friend of the devotees. He's very wealthy. Iš tikrųjų, tai toks bhaktų draugas, jis labai turtingas. And he said that this wealth is just like the ocean because it's salty, and if you try to drink the ocean water, you'll never quench your thirst. Ir sakė, dėl to tai yra kaip vandenynas, nes jis yra surus, ir jeigu bandysite jo gerti, jis niekuomet nepatenkins jūsų troškulio. Once he approached Gauranga Prabhu and he said, I see that you have a different type of wealth. Ir kai jūs kreipsitės į viešpatį Gaurangą, tuomet tai aš matau, kad jūs turite kitokio tipo turtus. He said, these devotees, they're tasting a different kind of water. It's sweet and deep like the water from a well. Ir šie atsidavę kitokio tipo vandenį geria. Tas vanduo yra saldus ir gilus kaip iš šaltinio. So, actually, any type of opulence we try to get, it won't satisfy us. Tai iš tikrųjų, bet kokios rūšies turtai, kuriuos mes bandysime gauti, mūsų nepatenkins. We can read a lot of books and become erudite scholars. Mes galime perskaityti daug knygų ir tapti išsimokslinusiais eruditais. So by a lot of studying, we can become erudite, but we won't become empowered just by that. Taigi, daug studijuojant, mes galime tapti išsimokslinę eruditai, bet netapsime įgalinti vien tik studijuojant. So empowerment comes from obedience and submission. Taigi, tas įgalimas ateina iš paklusnumo ir nuolankumo. But just by studying, we can become erudite. Bet vien tik studijuojant mes galime tapti išsimokslinę. So we have to understand what is it we're trying to achieve. Taigi mes turime suprasti iš tikrųjų, ką mes norime pasiekti. And ultimately we should take inspiration from the characters who we read about who are pure. Ir iš tikrųjų mes turime semtis įkvėpimo iš šių atsidavusių, apie kuriuos skaitom apie tą jų švarą. That's the purpose of these narrations. Taigi yra toks šių pasakojimų tikslas. To follow in the footsteps of Bhivishana, to follow in the footsteps of Jatayu, to follow Lakshman. Taigi sekti Lakšmano pėdomis, Vibhishanos, Jataju. So the glory and the happiness of Ramayana is a deeper kind of happiness. Taigi ta šlovė Ramajanos yra gilesnio tipo laimė. The strength to find happiness in any situation. Taigi tokia stiprybė rasti laimę bet kurioje situacijoje. Another example is Gajendra. Dar vienas pavyzdys yra Gajendra. Why did the Lord show himself to Gajendra? Kodėl viešpats save atskleidė, parodė Gajendrai? Because Gajendra, even in the most difficult, painful situation, he was able to remember the Lord.
Nes Gadžendra netgi ir pačioj sunkiausiai skausmingoje situacijoje galėjo prisiminti viešpatį. And he had no hostility. He had no bad feeling in his heart. He was thinking, this is an opportunity. I can call out to the Lord. I can pray to the Lord with greater feeling now. Ir jis neturėjo jokio priešiškumo, jis galvojo, taip, dabar tai yra galimybė man dar nuoširdžiau kreiptis į viešpatį. So my guru, he sometimes says, devotee is like a good capitalist. Taigi, lektoriaus guru sako, kad atsidavęs yra kaip geras kapitalistas. Capitalist knows how to make money in any circumstance. Taigi, kapitalistas žino, kaip uždirbti pinigus bet kokioje situacijoje. When the market is high, he sells. Taigi, kai rinka yra aukštai, jis pardavinėja. When the market is low, he buys. Ir kai ta rinka smunga, tuomet jis perka. So a devotee, when things are going difficult, when they're rough in life, he capitalizes on that opportunity to pray more intensely and to serve with more feeling. Ir kai atsidavusio gyvenime yra sunkumai, tuomet jis tai priima kaip galimybę dar intensyviau melstis viešpačiui ir tarnauti. So yes, these stories protect us in this world of pain. Taigi šios istorijos apsaugo mus šiame skausmo pasaulyje. Anything else? Dar kas nors? We've gone over time, maybe we need to stop. Mes šiek tiek... Okay, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Shri Nitai Gaura Chandra ki jai, Ram Chandra Bhagavan ki, Sita Ram Lakshman Hanuman ki, Ram Navami ki, Vaishnav Sangha ki, Gaur Premanande, Hari Hari Bo, Kalpaturvasha ki, Srila Gurudev Guru Mataji ki jai. Krishna Krishna